Prevents Podcast. Labas visiems įsijungusiems, klausantiems Prevents Podcastas, trečiasis iš viso. Aš esu Edgaras Margevičius, Prevents Legal įkūrėjas ir mes pradėjome tam tikrą iniciatyvą. Aš ją pavadinčiau socialinę akciją susijusią su teisinės bendruomenės ir ne tik švietimu, pastebėjimu ir įžvalgomis, kas yra užkulisiuose, kur ir kuo gyvena teisininkai, nes mūsų organizacijoje šita iniciatyva atsirado ganėtinai netikėtai, matydami, stebėdami procesus, matydami savo kasdienybę, pamatėm, kad gyvenam ir dirbam daug, matom taip pat labai daug, šnekam labai mažai. Taigi čia mūsų pirmasis bandymas kalbėti lietuviškai, kalbėti mūsų rinkai ir labai džiaugiuosi, kad turime pirmąjį savo svečią jauną, ambicingą teisininką, visuomenininką, visuomeninių organizacijų narį. Aš tai pasakyčiau, iniciatyvų ir atlapaširdį žmogų, tačiau šiai dienai turinti labai didelius, sakyčiau, gyvenimo iššūkius, apie kuriuos susitikom pakalbėti. Šarūnai, tave pažįstu, sakysiu tu, tai labas ir papasako, kaip tu laikaisi. Labas. Laikausi vis geriau, kiekvieną dieną galima sakyti vis geriau, prieš savaitę būčiau sakęs, gal būna ir geriau, ar ne tokiam bendrom frazėm. Tai, nes tas laikotarpis dabar, gal nėra lengvas, apie jį daugiau ir vėliau pakalbėsim, bet šiaip gal nueinant šiek tiek nuo manęs, manau, kad kaip ir dauguma mūsų visuomenės toks esu išmuštas iš vėžių ne tik dėl tyrimo, kuris vyksta, bet iš visų šių metų, ar ne, nutiko COVID-as visam pasaulyje. Ir visų gyvenimai neišvengiamai pasikeitė ir turbūt negrįžtamai pasikeitė, nes turėsim gyventi naujoje realybėje. Tai tas neapibrėžtumas, kaip ir visiems, yra labai toks kiekvieną išmušantis iš komforto zonos. Čia jau nekalbant apie, matyti, ikiteisminius tyrimus, bet apie kuriuos kalbėsim, bet net ir be jų. Pavyzdžiui, mano gyvenimas būdavo, aš daugiau negu pusę laiko praleisdavau užsienį. Tai, kad aš dabar šios metus spėjau, kol Lietuvoje buvo paskelbtas karantinas dar kelias dienas prieš tai grįžti iš Belgijos, tai tuo kelionės ir baigėsi, bet iš esmės visiškai veikla pasikeitė. Ir manau, kad daugeliui žmonių Lietuvoje, teisininkam, kontorose tas pasikeitė tiek, kad galbūt daugiau dirba iš namų, ar ne, o ne ofisuose sėdi. Bet iš esmės, kalbant tėvam, kurie turi vaikus, gyvenimas pasikeitė, ar jie darželiuose, ar jie mokyklose, kalbant, kurie turi vyresnius tėvus, gyvenimas pasikeitė. Nes, tarkim, ir iš tokių nesenų gan įvykių Liepos mėnesį mano močiutė, aš turiu labai džiaugiuosi, kad dvi močiutės, kuriai vienai dabar 93 metai, kitai 88, tai viena dėja patyrė antrą insultą ir mes vaikai, anūkai iki šiol negalim pamatyti, nes ar ne karantinas, gydymo įstaigos vidu ir to negali žiūrėti. Ir atsimenu puikiai, kaip ir tėvus atrodo per Velykas ar kažkada nori matyti, tai aš tėvus pamačiau gyvai nuo karantino pradžios po pusę metų, tai yra praėjusį savaitgalį per savo gimtadienį. Tai toks visiems gyvenimas keičiantis. O grįžtant prie savęs, tai manau, kad dėl to ikiteisminio tyrimo iš esmės gyvenimas pasikeitė kad aš negaliu daryti jokių dalykų, kuriuos dariau, ir domėtis tiek laiko skirti domėjimuosi sveikatos aktualijom pasaulyje, nes Lietuvoje čia tiek tų mūsų dalykų tai vyksta, viską žinios parodo. Bet iš esmės turiu gilintis kaip teisininkas į baudžiamąjį procesą, kur gyvenime atrodė, kad baigiau universitete ir taip kaip parašyta, taip viskas ir bus, o dėja pasirodo, kad tam baudžiamajam procese, jeigu prieš tave prasideda, tai pajusi visą prievartos mechanizmą, o tik paskui kažkas išsiaiškins, ar ten teisėtai, pelnytai ar ne. Įdomi tokia paralelė arba galbūt nukrypimas, tu paminėjai baudžiamąjį procesą, baudžiamąjį kodeksą. Ar tu žinai tokį faktą, kad
tavo konspektas universitete baudžiamosios teisės buvo einantis iš kartos į kartą kaip, turiu omeny, kad kokybiškai surašytas, tai buvo, aš pats ruošiausi iš jo egzaminą. Su anekdotais ir ne, išdėtas iš dėstytojo Abramavičiaus profesorius. Ir kažkiek tai tą, ką tu paminėjai, tai yra turbūt visai kitame kailyje tai pajauti, galėsim apie tai pakalbėti, bet užsiminė apie kasdienybę, tai o kokia jinai dabar? Šitame etape. Kiekvieną rytą vesdama šunį pasižiūriu pašto dėžutėje ir nėra naujų procesinių dokumentų arba atsakymų, kada koks posėdis bus paskirtas, nes iš tikrųjų nuo to laiko, nuo Liepos pabaigos, iki dabar turbūt esu pateikęs gal apie 20 procesinių dokumentų ir tiek tyrėjam, prokuroram, aukštesniam prokurorui, teisminio tyrimo teisėjo apygardos teismo. Tai, tas iš esmės tuo ir gyveni, nuo vieno dokumento iki kito, stengiasi nepraleisti terminų, nes ir tokie momentai būna, kad yra terminai numatyti, per kiek turi išnagrinėti, bet kažkaip vasara, kažkaip atostogos, kažkam tai yra dar vienas darbas, man tai visas gyvenimas nuo to, kada tu ar gausi kažkokią galimybę daugiau pakvepuoti ten dėl kardomųjų priemonių, ar nežinau, turto arešto skirimo. Tai yra viena vertus, kitas dalykas yra teismų praktika, skaitau viską, kas susiję gali būti. Ir ginuos viešoje erdvėje, komunikuodamas ir nežinau, galvodamas ir apie tolesnius žingsnius. Tai toks iš esmės imobilizuotas, nes visos veiklos, kurios aš vykdžiau iki tol, aš turiu daug tarptautinių projektų, tai sulig tuo momentu, kai buvo pareikšti tarimai, kadangi mano darbas buvo su pasauliniam didelėm kompanijom, tai jos turi savo compliance procedūras ir SOP Standard Operating Procedures, tai jos man praktiškai jau kitą dieną parašė, kad mes su šio etape su jumis stabdom bet kokį bendradarbiavimą. Tai suprask visas tos veiklos, kur aš Lietuvoje sąmoningai stengiausi būti visuomenininkas ir nemaišyti konsultacinės veiklos, o užsienyje veikti kaip konsultantas, nes mūsų šalis maža ir matom, kai tu Lietuvoje paveikia kaip verslininkas, tai tada gali gauti tokius STT įtarimus. Tai kita vertus, kaip sakot, kuo dabar, kuo tas gyvenimas eina į priekį, tai neišvengiamai mane kreipiasi daug žmonių pagalbos dėl tų pačių apsaugos priemonių, tokių šį kartą ne Lietuvoje, o pasaulyje, nes ir tą tinklą visą, kurį aktyviai naudojau kovo, balandžio, gegužės mėnesiais, vasara buvo tokia birželis Liepa ramesnis, tai rugpjūčio mėnesį iš esmės viską atnaujinau ir dabar padedu žmonėms su visom apsaugos priemonėm, respiratoriai, kaukės, pirštinės, nitrilinės pagrindė. Kodėl nitrilinės? Todėl, kad nitrilas yra biodegradable material, visi vinilas ir lateksas, tai kaip mes įsivaizduojam, kokie kiekiai dabar pasaulyje yra naudojami ir tada kalbam apie ekologiją ir aplinkosaugą, tai kiti kažkaip Lietuvoje mes nelabai apie tai kalbam. Tai čia kaip tik tai pavyzdys, kaip mūsų gyvenimas nuo tų dalykų, kurie atrodo, kad gal kalbam apie vaistus, vaisto atradimus, iki dabar apsaugos priemonių ir ar kokybiška ta kaukė ar nekokybiška, kurią mes dėvim, ir visas pasaulis žiūri, kaip su vakcinom. Tai tokios temos, kurios kiekvienam, kuriam gal buvo 10 vanduo nuo kisieliaus, dabar vis tiek visi pagalvoja, nes man ir tą kaukę liepia užsidėti ir kur nueisiu, gal ir pirštinės reikės apsimauti ir kaip čia su tom vakcinom bus ir kai ateis rudenį gripo vakcinos, per kiek laiko jų užteks ir aš būsiu tarptų pirmų, kur gaunu, ar tarptų, kurie paskui už 10 kartų brangiau perka, nes kažkas dar turi likutį. Ok, tai labai įdomu, žinai, toks momentas, kaip sveikatos sektorius, industrija atsidūrė tavo apskritai, tai tavo gyvenimo dalim, bet turiu omeny, tu žinai detalės, tu žinai industriją iki menkiausių detalių, ne tik lokaliai. Ir kaip tai atsirado, nes iš tiesų matosi, kad gyveni tuo ir esi ekspertas, trumpai tariant. Aš taip, sveikata yra ten, kur, sakyčiau, yra mano širdis, bet mano protas yra ten, kur teisė. Tai aš atsimenu tokį faktą, kad pirmoji klasėje, kai mokytojai gal ir dabar užduoda vaikam, ko būsit užaugę, tai aš tada rašiau teisininkas. Ir tai tą tokį matymą turėjau nuo 7 metų ir jis nepasikeitė. Ir kodėl, man tai tiesiog sakydavo, aš mėgstu ginčyti su visais, tai su draugais ir su tėvais, tai tėvam aišku nepatinka, kai ne vaikas atsišnekinė, nes man visada būdavo, kodėl, pagrįskit, o kokie argumentai, ne čia emocija, ir tada kalbam.
Ir atsimenu, kad 12 klasėje, kai reikėjo rinktis kur stoti, tai svarščiau tarp dviejų - TSPMI ar ne politikos mokslai ir teisė. Ir matyt, daugelis čia teisininkų panašiai galvoja ir tada galvodavai TSPMI, tai politikos mokslai, nu įdomu mokytis, įdomios temos, įdomus dėstytojai. Taip, tada žiūri teisę sausa, kalti reikia, ar ne, tokia sausa profesija atrodo. Ir tada galvoju, bet su viena, tu įgyji amatą, teisė ir mus, tikrai teisės fakultete išmoksta kitaip mąstyti. Tu jau nemastai taip, kaip ateidamas iki tol, kažkaip logiškiau, struktūruotai. Ir mes patys to nepastebim, žmonės aplinkui tą pastebi geriau. Politikos moksluose, atrodo, toks gali šnekėti, būti pats savo protingas, bet ar tai yra amatas, tai aš nieko nenoriu blogo sakyti prieš tos, kurie baigia politikos mokslus, bet buvo pokytis į teisės pusę. Bet tuo pačiu man būnant abiturientų, 18 metų, aš susirgau onkologinę ligą, kraujo vėžiu. Ir sergu iki dabar, kiekvieną dieną vartoju vaistus, tai kadangi tų interviu per tą laiką duota labai daug, tai vienu rašo pasveikęs, įveikęs vėžį ir taip toliau, tai nuo onkologinės ligos dėja nėra pasveikstama, tu gali būti remisijoje, tai remisija reiškia ligos sustabdymas, aš iki tol vis dar einu, nes jeigu aš būčiau ilgalaikį remisijoje, man nereikėtų vaistų vartoti. Tai todėl natūraliai tas domėjimas į sveikatos sistemą atsirado, gal nuo 18 metų, tai dėl to aš nepersigalvojau stot gal į mediciną, nes įstojau teisę, bet jau ir pirmuose kursuose aš jau tada aktyviai įsitraukiau nevyriausybinių organizacijų veiklą ir viskas prasidėjo net ir nuo mano tos istorijos, nors aš tuo metu gavau efektyvų gydymą ir tai buvo pirmasis tokia taikinių terapija onkologijoje, nuo kurio visas progresas ir ženklų šuolį viršų padarė, kad tai nebėra mirties nuosprendis, o liga, su kuria gali gyventi ir kontroliuoti ilgą gyvenimą, praktiškai visą gyvenimą. Tai mano liga sergančių pacientų gyvenimo trukmė yra tokia pat kaip sveiko žmogaus. Nes, tarkim, jeigu tas vaistas neveikia, yra kiti vaistai, kurie tuomet gali juos naudoti ir tokių yra 5 rinkoje. Ir va šiam etape truputį čia toks fast forward į priekį nuo tos istorijos, kad jau dalyvaujam tam lygiai, kur su pasauliniam kompanijom pradiniam etape kalbam, kaip vaistas bus kuriamas ir kokį klausimą reikia atsakyti. Tai jau geresnio įsitraukimo, kaip ten, kur tu gali pasakyti, ar jūs teisingai kuriat ar ne, aišku, ne vienas ir veikia kaip bendruomenė, kaip grupė ir su visom moksliniam įrodymais moksliniais įrodymais tos diskusijas vedant, tai yra tai, kas man kaip pacientui yra, taip rewarding ar ne, šildo širdį, kad gali padėti tai bendruomeniai, nes tas vaistas, kai bus sukurtas, gal tau jo nereikės, bet kitiem reikės. Ir tuo pačiu, grįžtant, kai tą vaistą gavau, tai atrodė neteisinga, kad kiti Lietuvoje to negauna. Tai aš tuomet kūriau peticiją ir tą peticiją pasirašė 180 000 žmonių. Kur čia metai buvo? Čia buvo 2007 metai. Tai tada dar nebuvo Lietuvoje Facebooko, Twitterio, buvo blogai pagrindinis dalykas ir čia aš buvau sukūręs savo tokį blogą puslapį gyvensiu.lt, kur pasakojau savo istoriją, ten buvo forumas sukurtas, buvo peticija ir fun fact yra, kad to tinklalapio lankomumas tuo metu buvo didžiausias Lietuvoje. Buvo Delfi didžiausias portalas, o mano tinklalapis buvo kažkurį mėnesį daugiau lankytojų sulaukęs negu ten. Tai, neatsimeni skaičių? Skaičių gal apie 500 000 unikalių lankytojų, kažkas tokio, nes te forume būdavo kiekvieną dieną po 100 gal įrašų skirtingom temom ir taip toliau. Jo, bet sakau, peticija pasirašė 180 000 per 3 mėnesius. Ir tai buvo, pripažinta kaip didžiausia peticija Lietuvos istorijoje ir tai buvo pirmoji online peticija. Tik paskui peticijos LT atsirado ir taip toliau. Tai tą peticiją aš pristačiau išsispausdinęs, tai yra tuo metu tiesa, kai aš ją pristačiau, buvo 80 000 parašų ir tai buvo 2000 A4 puslapių ant abiejų pusių, kad įsivaizduojant tokį didelį dokumentą. Įteikiau Seimo pirmininkui, tuometiniu ministrui pirmininkui, sveikatos apsaugos ministrui ir jie iš tikro padidino finansavimą kitais metais, sakė, mes ir toliau didinsim ir kai pajutau tą sėkmę, tai norėjosi ir toliau kažką prasmingo daryti, todėl įsitraukiau tarptautinių organizacijų veiklą. Bet lygiai grečiai, jau atėjęs dirbti į kontorą, norėjau iškart specializuoti sveikatos teisė, tai life sciences srity, tą ir dariau. Ir paskui tiesiog tai mano tarptautinio organizacijų veikloje, nes aš tapau vadovu ir Europinės onkologinių pacientų organizacijos koalicijos, paskui dabar šiuo metu esu ir savo ligą sergančių pasaulinės organizacijos, CML Advocates Network, ir Lietuvoje po to
kūrėm tiesiog vakarietiškus standartus atitinkančią pacientų organizaciją, kas dabar yra POLA, pagalbos onkologiniam ligoniam asociacija. Bet net ir tai, tas mano kelias, jis niekada nebuvo toks labai aiškus, kad ar tu darai ten tik nevyriausybinė organizacija, ir tik kontorai, nes visada buvo tų daug skirtingų veiklų. Ir 14 metų vidury mane pasikvietė dirbti tada perrinktą prezidentę Dalią Grybauskaitę antrąjai kadencijai, tai dirbau patarėjų teisės klausimais, tai nebuvo tik sveikata, buvo daug visokių klausimų, bet savo nevyriausybinės organizacijos veiklas ir toliau tiesiau, bet realiai per tuos pastaruosius metus tai net sunku pasakyti, ką aš dariau, nes, kaip ir sakiau, buvo tiek konsultacinių projektų užsienyje, tiek buvo ekspertinių projektų, tiek Europos komisijos, tiek Pasaulio sveikatos organizacijos, tiek įvairių aukšto lygio ekspertų susitikimų. Tai, tokia veikla man užsienyje atrodo kaip gaivaus oro gurkšnis, nes, Lietuvoje dažnai aš jausdavausi, kalbėdamas, kad kaip viduramžiuose eretikas, kad kažkaip čia tave tuoj sudegins ant laužo, dabar kažkaip ir degina. Bet kad tos idėjos, iš tikro gaila, kad labai mažai tos informacijos, jūs turit savo misiją apie teisinį švietimą, tos dalykus daryti. Ir, aš kaip ir džiaugiuosi, kad aišku, su COVID-u to sveikato švietimo visuomenėje atsiranda ženkliai daugiau, bet vis tiek žmonėms suprasti, pavyzdžiui, prisiminkim, kaip buvo apie generinius vaistus, čia veikia, jie neveikia. Europoje 20 metų ta diskusija yra pasibaigusi ir niekas nekelia to klausimo. Mes, kaip naujai atradę renesansą, dabar apie tai kalbam. Ir tokių temų yra labai daug, nes pasaulis kalba, tarkime, per personalizuotą mediciną, ne tai, kad kaip čia prisiregistruosi pas kokį gydytoją, bet kaip tau suteikti paslaugą, galbūt nuotoliniu būdu, būtent tau individualiai tinkančią. Ir, žinom, kad gyvenam technologijų amžiuje ir visi tie sprendimai šiuo metu yra prieinami ir jie net yra pigesni negu gydymas fiziškai atvykus į gydymo įstaigas. Ir mes to nedarom. Kas trukdo pralaužti ledus? Sveikatos sistema yra labai inertiška. Tai ir man tai yra pasakęs, tarp kitko, vienas iš Jungtinės karalystės lordų rūmų, lordas, kuris ir baristeris buvo savo laiku, sako, yra dvi inertiškiausios sistemos pasaulyje - teisė ir sveikatos apsauga. Ir kai tu nori keisti sveikatos apsaugoje, tai tu turi praeiti per visą ir teisinį mechanizmą. Ir tai todėl yra labai sunkiausiai įgyvendinami projektai. Todėl, kad įsivaizduokim, čia mes ir Lietuvoje kalbam, kaip tos reformos sveikatos sistemoje reikia. Mes turėjom tos 4 reformos etapus ir 5 etapas dabar ten buvo vetuotas tos pačios prezidentės ir ne vieną iki galo jis nėra pasibaigęs. Ir kaip sako, tai ką mes darom su tais etapais, vietoj to, kad matom yra gangrenuojanti ranka, tai mes po truputį pirštuką pjaustom ir džiaugiamės, kad kažką padarom, nors skausmo dėl to daugiau didėja. Tai kadangi ta sistema yra didelė ir tų taisyklių, nes tai yra smarkiai reguliuotina rinka visur, ar tai paslaugų teikimas, ar medicinos prietaisai, ar vaistai, tai visiems suprastų tom taisyklėm ir susigyventi reikia ilgo laiko. Ir kai tu bandai greitai pakeisti kažką, tai visiems, aišku, yra priešprieša, nes tu nežinai, kaip bus nauja realybė. Ir pagalvokime apie tokį dalyką palyginimui, kas ne sveikatos sektoriui, bet duomenų apsaugos reglamentas, ar ne, bendras duomenų apsaugos reglamentas ir GDPR. Visi kito galvojam, ką tie duomenys, ar čia kažkas svarbaus. Ir tada atrodo, kad tai turi vykti ir visiems, kaip buvo sunku prie to pereiti ir iki dabar, net ir teisininkam galvojant, tai dėl kažkokių popieriukų, ar ne, kiek daug tu turi jaudintis. O kai mes kalbam sveikata, tai yra ir popieriukai, kurio kažko tinkamai neužpildęs gali turėti tiek finansinės sankcijas, tiek ir baudžiamą atsakomybę net ir gydytojam. Bet tuo pačiu tai yra ir tie klausimai, kur tai nėra tik kažkoks netinkamas pažymėjimas, tai gali lemti žmonių sveikatos sutrikdymą ar gyvybės praradimą. Tai yra rimti klausimai. Tai visada norėjosi per savo kelią, kadangi aš kaip pacientas tą sveikatos sistemos labirintą išnarčiau ir nardau iki šiol ir matau, kad jis yra labai klaidus. Ir bet kam naujam patekus į tą sistemą, tai įsivaizduokim mūsų amžiaus žmogų, kuris ten sveikatos sistemoje turbūt apsilanko gal kartą per metus. Ir kaip žinot, kas ten vyksta. Pirminis, antrinis, tretinis lygis, vienur mokamos paslaugos, kitur ne, vienur priemokos yra, kitur ne, vienur vaistų kompensavimas vienokiais lygiais, paskui ir kitokiais. Ir kaip tu žmogus, kuris toj sistemoje nebūni, gali tą suprasti.
Tai ir tai yra problema, nes ta sistema yra per daug sudėtinga, o jeigu ji turėtų būti tarnaut žmonėm, nu, tai ji ir turėtų būti suprantama. Kai mes kuriam sistemas ir jas turim tokias, kurių niekas nesupranta ir tu negali pasodinti vieno žmogaus prie stalo, kad jis tau dabar pasakotų, papasakok man, kaip veikia sveikatos sistema. Paprastai. Tai taip ir sakytų, vat, aš kadangi dėstau dabar teisės fakultete magistro studentam sveikatos teisę, dėja, aš tai pradedu, sakau, nu, vat, mokėtės 5 metus, dabar aš jums papasakosiu, kad sveikatos teisė neveikia. Ir einam per įvairius pavyzdžius. Ir dėja yra taip. Tai, na, turim va tokią sergančią pačią sveikatos sistemą. Okay, o norėčiau grįžti prezidentas patarėjo poziciją. Grįžtu, nes tai yra visiems šiek tiek mistifikuotas, sakykime, personažas, asmenybė ir paslaptinga. Ką tu pasisėmi iš to laikotarpio darbo su prezidente? Buvo įdomu, buvo didelės apsukos, labai šiaip dėl krūvio, tai panašiai gal darbas kaip kontorose. Visada turi būti parengti, rytas, vakaras ir tie klausimai, bet koks yra skirtumas, nes, na, tarkim, dirbant kontorose, tai atrodo, klientai dažniausiai yra nedidelės korporacijos, ir tu nežinai, kam tu tą rezultatą kuri. Nu, vat, kažkam bus geriau, kažkokie klausimai išspręsi. Gerai išspręsi, kietai pasijausi, čia gerai padraftinau, gerai surašiau ar kažką, vat, gerai susidėrėjom. Tokia yra vidinė satisfakcija. Išoriškai to pamatyti yra sunku. Kai tu dirbi prezidento komandoje, tai tu gali aiškiai pamatyti pokyčius, kaip tie sprendimai turi reikšmę visai šaliai. Ir tai, jeigu tai yra to, ko norisi, o tikrai to norėjosi, nes, tarkim, kalbant apie sveikatos sistemą, kur atrodo, tu gali kažkokius siūlymus teikti, bet niekam tai gali būti neįdomu. Tai ir tai buvo tie dalykai, kuriuos galima padaryti. Pavyzdžiui, yra kelios iniciatyvos, kurias iki dabar atsimenu ir galiu didžiuotis, kad prie jų galėjau prisidėti. Tai buvo nuo propagandos draudimo visuomenės informavimo įstatymo pokyčiai, kur mes pirmą kartą realiai Lietuva prašoko ES reguliavimą ir sukūrė savo sistemą, kaip ten iš nepalankių rytų kaiminių galima atskirti, kas pelus nuo grūdų. Kiti dalykai irgi, kas buvo įdomu, tai nacionalinio saugumo įmonių įstatymai ir patikrų sistemos sukūrimai, ir tada jau buvo sveikatos sektoriuje, tai eilių reglamentavimas, gydymo įstaigų kokybės vertinimo įvedimas apmaudu, kad tie įstatymai buvo priimti ir jie iki šios dienos neveikia. Tai va, čia yra dar vienas pavyzdys. Turim galiojančius Seimo priimtus įstatymus, kurių nuostatos šiuo metu nėra taikomos. Ir ne dėl COVID-o jos ir iki tol nebuvo taikomos, nes tiesiog sveikatos bendruomenė profesionalų to nenori. Kad mes matytumėm, kur gydymo įstaiga veikia efektyviau, galėtumėm kaip pacientai nuspręs, kur eiti, kad žinotumėm, kad turim pas šeimos gydytoją pakliūti per savaitę, pas specialistą per mėnesį, operaciją gauti per 2 mėnesius ir galėtumėm visur tai pasižiūrėti ir pasirinkti. Ir tai yra įstatymai, kurie galioja, bet Lietuvoje tokių teisių kaip pacientai, jų efektyvaus užtikrinimo nėra. O paskui žiūrint ir iš kitų temų, tai tarkim buvo ir patyčių draudimą iniciatyvos, tai yra ne tiek gal draudimas, kiek edukavimas ir naujų sistemų sukūrimas, tai yra iš esmės tie dalykai, kurie yra kuriantis, ar ne, tai nėra kažką ateik, pakeisk, nors tuo metu atsimenam buvo ir naujo darbo kodekso svarstymai ir visas paketas, su juo jas ir pensijų reforma, tai prie tų klausimų taip pat teko dalyvauti. Bet man, kas atsimena, tai yra tie dalykai, kurie yra kuriantis, ar ne, kažko nebuvo ir tu pereini į naują kokybišką lygį. Tai tos iniciatyvos yra tai, kas matyti įdomu ir įkvepia ir tikrai duoda stimulą keisti ir toliau. Ir aš žinau, kad kai išėjau, aš nenorėjau grįžti nei į privatų sektorių, nei kažkur eiti toliau įmonės dirbti, galvoju, tai kaip pacientas žinau sveikatos sistemą iš vidaus, kaip teisininkas žinau, kaip jinai reglamentuojama, įgijau kažkokios politinio matymo patirties, kaip veikia tie procesai ir atrodo dabar tą galiu išnaudoti ir ne iš nevyriausybinio organizacijų pusės, bandant tą keisti, nes mes Lietuvoje su nevyriausybinėm organizacijom vis dar irgi esam tokiam gal priešaušryje, po sovietinėje erdvėje neturėjom tokių tradicijų, kaip tai daryti. Ir dabar, pavyzdžiui, man skaudu matyti, kai tas nevyriausybinės organizacijas taip daužo per galvą. Ir aš nebūtinai čia apie sveikatos sektorių kalbu, bet apskritai. Nes prisiminkim ir tą pačią COVID situaciją, kad būtent visuomeninis sektorius buvo tas, kur
pagalbą suteikė greičiausiai, operatyviausiai ir galbūt visiems tokį sumobilizavo tautai, kad mes kartu dabar kažką darykim, ar ne, o nelaukim, kol kažkokia protinga galva per televizorių pasakys, arba viskas gerai, arba viskas blogai. Tai kad veikti reikia patiem. Ir tas toks visuomeninių organizacijų ekosistema, kodėl man yra svarbi, nes tai mūsų šaly mums visiems leidžia jaustis geriau, kad mes esam bendruomenės dalis. Mes nesam verslas atskirai, mes nesam tik mano šeima ir mano draugai, arba mes nesam kažkokie klanai, viešas sektorius ar panašiai, bet mes esam kartu vienas dėl kito. Ir dėl to toks, kad drauge kartu gali pasiekti daugiau, tai yra labai svarbi žinutė, kur mūsų lietuvių sąmonė, man atrodo, ji dar nėra labai tokia prigijusi. Kiek tu laiko duotum pokyčiam? Kiek dar laiko reikia? Ne apie laiką matytų, apie katalizavimą to viso veiksmo, nes tu gali turėti, 10 šviesių židinių atskirai išdėliota ir jie savo rusens ir nieko didelio nesusidėlios, bet tu gali juos suburti prie vieno dalyko ir kartu, būnant dideliai krūvoj, padaryti kažkokį pokytį. Tai iš esmės tai, ką dabar daro Laisvės TV ir Tapinas, tai vieni sakys ten gal popsas, kiti sakys piešia savo kelią kažkokiai politiniai trajektorijai, bet svarbu tai, kad tokie dalykai, kurie ten įvyksta, ar ten buvo Laikykitės medikai, ar Laisvės kelias, ar kitos iniciatyvos, jos vienyje tautą. Ir šiuo metu, bet kokioj kriziniai situacijoje, to vienimo reikia labai, nes mes dabar visi buvom priversti izoliuotis ir būti savo, ne kartu. Kartu būkim savo, ar ne, kad po vieną. Ir tai nėra ta bendrystė. Ir, žmogui tai nėra irgi taip lengva. Mes visi esam socialinės būtybės. Mes labai mažai yra atsiskyrėlių, kurie gerai jaučiasi gyvendami vidury miško ir nematydami kitų žmonių. Daugelis mūsų norim eiti didelius pastatus, pakalbėti, pasidžiaugti, pakalbėti, ką veikiam rugsėjo 11. Ir šitie dalykai, kai mus riboja, mus atitolina nuo to tikslo. Tai kai jūs sakot, kiek to laiko reikia, aš manau, kiek išbandymų reikia. Tai kiekvienais, kas 4 metus mes būnam tą išbandymą valdžia ir ne kokie mes Seimą išsirenkam, ar savivaldybių rinkimuose, koks didesnis savivaldybės vaidmuo, bet iš esmės mes neturim kažkokių skatinimo mechanizmų. Viskas, kas vyksta iš tokios desperacijos, kad mes susibūrėm ir kalbam dėl to, kad kitaip be mūsų viešas sektorius to nepadarys, bet tai turėtų būti skatinama už gražias iniciatyvas. O jeigu gaunasi viešas sektorius pradeda kažkaip skatinti nevyriausybinės organizacijas, tai toks būna, nemoka skatinti, būna neskanu, nes toks atrodo pigus PR'as, kuris yra brukamas. Tai šito dalyko daugiau bendrystės ir iniciatyvų reikia. Ir aš manau, kaip tik, kad kokie 18-19 metai buvo labai gera dinamika. Dabar 20 metais mes visi esam tokioje atskirti ir tada būnant šlagas, kai atsiminkim, visiems liepia būti namie, neišeiti ir paskui viską nuima. Visi veržėsi, kur tik tai gali būti ir visiems žiauriai faina ir kaifuoja, kad galim būti tarp žmonių minioji, tas paskui išblėsta, bet kai tu būni tarp žmonių minioji, tu gali ir pagalvoti, ką aš dabar su to galiu padaryti. Kad kitą kartą, kai būsiu atskirai, nesijaučiu toks ten vienas ar izoliuotas. Skamba įspūdingai, bet labai tiksliai tu įvardini, kiek tai yra sunku, kaip sunku yra telkti žmonės, bendraminčius, kaip yra išjudinti tuos, kurie tokie būna, pusėtini, kurie vis tiek žmogus jisai kažkiek tai yra individualistas dienos pabaigoje ir sunku rasti daug bendraminčių, nes jų reikia dideliem darbam nudirbti, bet tu kalbėdamas palietei ir karantino epizodą ir jisai visiems turbūt, mes iki podcast'o pradžios kalbėjom apie rugsėjo 11, turbūt visi atsiminsim gal šiek tiek mažesnė apimtimi, bet koks buvo tas kovas tau, karantino pradžia? Baigėsi skrydžiai, tą aš atsimenu, nes... Sėkmingai grįžai. Jos, aš dar atsimenu, berods gal tai buvo kovo 6 ar 8, skridau iš Briuselio per Frankfurtą ir buvau ten ir tose business lounge nuėjęs ir kaip man buvo keista, nes tada jau Briuselyje buvo outbreakas, ir net tas židinių, pagal skaičius tuo metu buvo nemažai, man atrodo gal
1000 atvejų patvirtintų vien Briuselyje, tai atrodė nemaži skaičiai. Ir man buvo keista, kad visi kalba, kaip čia pavojinga ir niekur nei kaukių, nes mano, kaip turėjau susitikimų ir Europos parlamente, ir Europos komisija, kur atrodo ir ne valstybinės institucijos, europinės. Ir nebuvo jokių apsaugos priemonių, oro uoste jokių dezinfekcijų ir nieko, tai ir tuose pačiuose business lounge ir einant, tai toks man buvo, atrodė toks fake reality, visi kalba apie baubą, kurio nieks nematė, nieks nežino ir nieko dėl to nedaro. Nes aš puikiai atsimenu, kai eini darytis arbatos ir tada tuo pačiu traukiu drėgnas servetėlės ir savo valausi kiekvieną kartą, ten pasiemi sausainį, vėl kažką valaisi. Ir vienam ir kitam oro uoste ir grįžus ir tada, nes pas mus kovo 16 paskelbė karantiną, bet tai jau buvo tas formalus sprendimas, o iš esmės jau buvo ir tos 2 savaitės tokios, kur viskas griežtėja, kažkaip imkim darykim. Tai atrodo viskas prasidėjo kaip romantiškai ir smagiai, kad čia paskraidžiau dabar kažkur, kaip tik bus pertrauka, galėsiu neskraidyti, daugiau pabūti su šeima, bet iš esmės dar tą pirmą savaitę per karantino paskelbimo, kadangi aš esu vadovas didžiausios pacientų organizacijos ir būtent onkologijos srityje, tą pirmą savaitę buvo uždrausta visas paslaugas teikti. Ir aišku, tas sprendimas buvo toks labai radikalus, nes onkologinė liga nesustoja progresuoti dėl to, kad kažkas paskelbė karantiną ir kad gydymą reikia tęsti ir taip toliau. Ir buvo kita problema, kad įstaigos negali priimti pacientų būtent dėl to, kad jos neturi jokių apsaugos priemonių. Ir būtent, kad turim tokį nacionalinį vėžio institutą, kuriame gydoma didžioji dalis visų onkologinių pacientų, ir jis nebuvo aprūpintas jokiom apsaugos priemonėm. Ir ministerija tada kalbėjo, kad čia yra covidiniai centrai, Santara Kauno Respublikinė ligoninė, Klaipėdos universitetinė, Šiaulių Respublikinė ir Panevėžio Respublikinė, 5 įstaigos, kur priemonėm aprūpinamos, o visos kitos kaip norit. Ir čia buvo didelė diskusija, o ką daryti, kol valdžia nesėmė veiksmų, tai čia ir buvo tas mano įsitraukimas į tą visą aprūpinimą. Kaip tu įsitraukiai? Aš pradėjau skambinėti visiems savo iniciatyvą, turiu omeny. Taip, Vėžio institute. Čia kalbam apie Vėžio institutą, kad jie gautų apsaugos priemonių, tai visiems savo draugam ir iš verslo bendruomenės savo, gal po dėžutę turit pirštinių, gal ten 20 kaukių, gal ten kažkiek dezinfekcinio skysčio. Ir taip kelias dienas tokias skylės lopydami, kad jie bent kažkiek galėtų dirbti ir tą daryti, nes jie buvo visiškai palikti vieni. Ir paskui galvojant, nes jie vykdo viešus pirkimus ir gali užsisakyti, bet sako, dabar pristatymo terminai po 2 mėnesių kažką atvežti, tai žiūrėti, ką su tuo daryti. Tai ir tom dienom kaip tik ir buvo labai daug Laisvės TV padėjo ir čia buvo mano irgi toks pirmas kontaktas ir aš jam lygiai taip pat padėjau ieškoti priemonių ir tiekėjų kontaktų ir kas gali pristatyti ir žiūrint, kad nepermokėti, nes tuo metu visi pirko už bet kokią kainą, o mano logika nuo pat pradžių buvo natūralu, kad tokioj sąlygom visi gali labai tas kainas spekuliuodami iškelti, tai žiūrėkim, kas yra protinga. Ir kad pavykdavo, toj pačioj Lietuvoje vieni perka, nežinau, ten respiratorius 7 eurus, tu gali pirkti ten už 2,5. Ar ten dezinfekcinio skysčio, kur atsimenam, dar iki tol buvo didelė problema, kai pati valstybė turi tiek alkoholio pramonės ir negali dezinfekcinio skysčio apsirūpinti ir galvoja, kada čia atveš iš Italijos ar iš Vokietijos, kai viskas per sienas yra sulaikoma. Tai su Vėžio institutu iš esmės tai ir buvo toks mano gal 1 savaitė įsitraukimo, kol pavyko užlopyti skyles ir kad jie gavo tas priemonės, didžiąją dalim kaip parama, kažkur paskui jau ten jie patys mokėjo savom lėšom už pristatymus, bet paskui pamačiau, kad vėl viešoje erdvėje pasirodė informacija, kaip Lietuvoje baigėsi testavimo galimybės, nes baigėsi testai. Ir tada galvoju, tai čia tai yra esminis dalykas. Tai čia gavosi toks antras tavo jau epizodas, užlopė skylės, kas liečia apie ir tada antras dalykas, matant to viešoje erdvėje, nes taip ir žiūri, ko reikia. Visi, man atrodo, to idėja buvo, aš atsimenu, man pačiam dar pradžioje tokia mintis, ar man tiesiog dabar, nes ir pačioje organizacijoje, kalbant apie polą, yra daug vidinių klausimų, pacientai negauna paslaugų, jiems visiems turi ten psichologinę pagalbą teikti, teisinę pagalbą teikti, mitybos, ten visokių dalykų, kur yra sistema sukurta ir tu iš esmės kitaip turim procesus perdėlioti, nes žmonių būdavo susitikimai gyvai, viso to nelieka, tai tu turi problemą organizacijos viduje krizę, tu turi valstybėje krizę, tu turi gydymo įstaigos ir galvoji, nuo ko daryti. Ir mano buvo tas pasirinkimas
pasirinkimas, kad, Pola yra žmonių ten daugiau ir kažkaip atspręskim, aš ten prižiūriu, bet ne tiek, neatsiraitojęs rankovės. Gydymo įstaigai, konkrečiai Vėžio institucijai reikia padėti, paskui žiūrėjai, kad kitos įstaigos labai daug kitur, daugiausiai palaikymo, atrodo, gavo Santaros klinikos iš viso verslo, akademijos, politikų ir taip toliau, ir tada žiūrėjau, kur yra kiti neužkamšyti tokie atvejai. Tai ten Kaunas irgi kažkaip sprendėsi geriau dėl vadyboje, Klaipėdoje tragiškai dėl vadybos, Šiauliuose, Panevėžyje, verslas irgi labai daug padėjo, nes ten, vėlgi sakyčiau, šitų įstaigų administracija būtų vien jų sprendimais irgi pražuvę. Bet tada galvoji, kad, jeigu viskas nuo viruso atveju prasideda nuo to, ar tu aptinki jį ar ne, tai čia yra testai. Ir jeigu toj vietoj, kalbant apie testus, mes negalėsim žmonių testuoti, tai ir jokios kaukės, ir kombinezonai, ir visa kita bus jau antraeiliai dalykai. Ir tada, matydamas tas žinutes, iš tikro labai greitai... Žinutes turiu omeny tų viešo erdvėj. Nieko to nebuvo su SAMU, su Sveikatos apsaugos ministerija, nieks ten man neskambino ir neklausė, nes aš jiem pastoviai rašinėjau ir klausiau, kada onkologiniam pacientam leisit gauti paslaugas. Ir kaip tik tą savaitę mes tada išsikovojom, kad jau tos paslaugos buvo tengi operacijų vadovo sprendimai priimta, kad onkologiniai pacientai turi gauti paslaugas, bet tai savaitę negavo, tada jau turi, o kaip turi, tai tada vienas sako, kaip mes visiems galim suteikti, mes apsaugos priemonių neturim, tada dezinfekavimo visi reikalavimai, apsaugos priemonių nebuvimai, tai šitas buvo didelė problema, bet kalbant grįžtant prie šitų testų, tai pavyko man rasti per savo tą pasaulinį tinklą įvairių kontaktų ir Turkijoje, ir Pietų Korėjoje, ir Kinijoje, ir aš visus tos kontaktus pirmą žiūrėjau, bandžiau suprasti, nes tai sritis nauja. Tai tarp kitko tas testas, kuris yra genetinis, toks PCR, polinazijos grandinės reakcijos testas, yra būtent tas tokio principų veikiantis, kaip mano liga yra monitoruojama. Tai vadinasi RT, PCR, Real-Time Polymerase Chain Reaction testas. Tai aš žinau jo veikimo mechanizmą ir aš žinau pačius instrumentus. Tai ir kadangi pasauliniai organizacijai vadovauju mano ligą sergančių, tai tos diskusijos moksliniam lygmenį mes labai ilgai turėjom. Tai natūralu buvo aišku, kokio testo ieškoti, nes tai yra pats veikimo mechanizmas. Gal kaip jį palyginti, kad suprantam, kaip MacBookas veikia ir kaip Windowsai veikia, ar ne? Ir šitoj vietoj tu turi suprasti, kokią programinę įrangą tau MacBookui gali tikti. Tai tokiu būdu, žiūrėdamas tos testus ir matydamas, kad pavyksta kažką rasti realaus, gero, kokybiško, ir dar paklausęs ir Lietuvos ekspertų, kurie ir mokslininkai buvo, ar jūs manot, kad čia dokumentacija gera, tada aš atsimenu, kad kreipiausi į ministeriją ir sakydama, žiūrėkit, yra galimybė gauti testų, ar tai būtų įdomu. Ir dabar čia yra jau ta vieta, kur aš labai daug negaliu pasakoti, nes man uždrausta komentuoti ikiteisminio tyrimo medžiagą, visi šitie epizodai yra su tuo susiję, bet ką aš galiu sakyti yra tai, ką aš buvau jau paminėjęs viešoje erdvėje iki tol, tai kad iš esmės valstybė per mano tuos pasiūlytus tiekėjus pirmą nusipirko iš Pietų Korėjos testus. Ir jie buvo už didesnę kainą, bet jie buvo labai greitai pristatyti, su galimybė pristatyti daugiau. Tai šitoj dalyje kaip visi kaimynė, viskas prasideda, kažkas kažkur atsirado ir pasiūlė čia iš ispanų platintojo testus, kurios gamina Kinijos įmonė. Bet tada kiti, nes lygiai grečiai buvo jų labai daug, kokių 14 tikrai skirtingų gamintojų persiųsta informacija ir jie analizavo ir esmė buvo gauti didelius kiekius. Tai tuo metu atsimenu, kaip ta laboratorija, kuri oficialiai nacionalinė visuomenės sveikatos priežiūros laboratorija buvo ta, kuriai valstybė skirdavo lėšas, kad jie pirktų testus. Ir jie tuo metu pirkdavo po 1000 testų ir sakydavo, kaip mes gerai apsirūpinę. Kai per dieną matėm, kad ten balandį testavimo apimtis būdavo per dieną virš 8000 testų. Tai jie galvodavo, 1000 testų mums čia užteks ilgam. Tai toks buvo valstybės pasiruošimas. Ir paskui iš esmės, tai aišku, buvo jų deficitas visam pasaulyje, nes tai nebuvo tuo metu tiek kompanijų, kurios jau juos turėjo kažkaip ne tik kad sukūrusius, bet ir turėdamos visus tinkamus sertifikatus dėl jų saugumo, efektyvumo ir galimybės platinti Europoje, nes turim net ir mikrofonį, ar net CE ženklas yra, tai jis turi būtent visko. Tai daug kas pradėjo tą dalyką daryti kovo mėnesį, tai reikėjo ieškoti, kas buvo pirmą pradžią. Ir tarp kitko, būtent tie Accenture kompanijos testai, dėl kurių man yra pradėtas ikiteisminis tyrimas, kai Lietuva jų nusipirko virš 300 000, tai buvo pirmasis testas pasaulyje sukurtas, nes ta kompanija yra Wuhano regione, o žinom, kad virusas būtent Wuhano buvo ir būtent šitais testais buvo ištestuota
didžioji dalis Kinijos populiacijos ir pačioj pradžioje, tai iš tikrųjų tuo metu jis buvo, matyti, toks labiausiai pažengęs, ta prasme, kad tai nėra pirmas bandymas kažką ištirti, o tai jau yra keli to paties produkto. Bet žiūrėk, tu pasakoji, dabar lyg tai būtų, ko man trūksta pasakojime, tai konteksto ar ne dėl detalių, nes aš prisimenu karantiną ir visą, kas vyko, tai buvo toks reakcija, ar ne? Reagavimas į situaciją, tokio strategavimo nėra, tu kalbi, lyg tai būtų viskas, ieškau kontaktų, pradirbau su savo... Taip skamba, nes kontekstas visiškai kitoks, sprendimų reikėjo dabar, kontaktų, kaip tu sakai, reikėjo čia ir dabar ir turbūt tai situacija keičia visiškai kitaip ją vertina. Taip, žiūrėkit, tas, kas iš šono tuos procesus žiūrėjo, tai ką jie mato. Kažkas sako, kaukių nėra, apsaugos priemonių nėra, paskui sako, kažkas yra, kažkas ramina, kad čia visko užtenka. Aš kaip ir minėjau, kad mūsų sveikatos sistema serga ir čia ne tik dėl COVID-o. Tai tie dalykai, kaip vyksta realybėj ir kas yra kalbama, tai man nebuvo jokia naujiena, kaip iš tikro yra ir kokios yra problemos. Tai kalbant apie šitos testus, tai tarkim ir tuos Pietų Korėjos įsigijimus, tai kai kalbam, ieškojau ar darėm, tai čia yra, kai veikia operatyviai, veikia karo lauko sąlygom, tai galiu tada einant iš tokios, kad būtų drivo tokio įdomesnio, kad nežinau, susirasti per Lietuvos kontaktus 5 žmonių komandą suprantančių korėjiečių kalbą ir ten ieškoti korejietiškai visos informacijos apie kompanijas ir jų kontaktus ir jų telefonus ir su jais skambintis ir kalbėti ir suprasti, kokios kainos, kokie kiekiai ir ką galima padaryti. Tai, čia papasakau, toks yra procesas, tai visa tai vyko penktadienį, turbūt nuo kokios ten nežinau, 15 valandos iki gal 9 valandų ryto. Tai per tą procesą viskas buvo padaryta. Tai paskui buvo jau kalbėta, per kiek laiko galima už kokią kainą atsivežti šituos testus. Ir čia kalbu apie tą kitą epizodą dar ne kiniečių. Ir vėlgi tai yra gal dar kažkokia paralaiko. Kai tuo metu, žiūrim, kai kiti sako, ten verslas ir panašiai, sako, mes siuntėm ten informaciją, kurią turėjom ten ministerija ar tai pačiai nacionalinė visuomenės sveikatos priežiūros laboratorija. Jie pasakė po savaitės laiko, kad jiem, pavyzdžiui, ačiū, įdomu, pateikti daugiau informacijos arba nieko neatsakė ir panašiai. Tai buvo terminai, kuriais realiai reikia veikti, ar ne, yra kelios valandos ir mažiau negu para ir yra tie terminai, kur viešas sektorius įpratęs veikti savaitės ir mėnesiai. Ir pagrindinė problema, čia kalbant, nes ir ko nepaminėjau, ir po jau tų testų įsigijimo, aš vis tiek aktyviai dalyvavau, nes tai testai, tai mes matom, yra kovo pabaiga, bet aš aktyviai dalyvavau lygiai taip pat kiekvieną dieną ir toliau ieškant kitų apsaugos priemonių, respiratorių, kombinezono, apsauginių akinių, pirštinių ir taip toliau. Ir tas buvo visą balandį iki gegužės vidurio ir visą tai dariau neatlygintinai, taip iš šono atėjęs žmogus, neturėdamas jokių sprendimo priėmimo galimybių, bet siūlydamas tos kontaktus, nes matydamas, kad valstybė miega. Ir čia yra pagrindinis dalykas, ką matyt, tikėjausi, kad tą pamoką išmoks, bet kalbant apie rudenį, matau, kad neišmoko, nes viešas sektorius sėdėjo ir laukė, kol jiem ateis ir kažkas pasiūlys. Kai kitos šalis, matydamos, kad pasaulyje yra deficitas ir kad tai rinka gal yra didelė ir jiem tie pardavėjams turėtų būti įdomu parduoti, vis tik visi veikia proaktyviai, kad patys ieškojo, siuntė, galiu kaip pavyzdį pasakyti, tarkim, kodėl mes žinom, kad Izraelis su pirma banga susitvarkė puikiai ir negirdėjom apie jokius ten triumfuojančius žygius, kaip jie ką nusipirko, todėl kad jie buvo pirmesni. Mes žinom, kaip Izraelis turi savo tarnybas išvystytas ir, aišku, ir karinę pramonę ir logistikos tinklą, tai jie sugebėjo per savaitę laiko visam pasaulyje susipirkti viską, ką jiem reikėjo, keliam mėnesiam į priekį, iki tol, kol visi kiti pradėjo ieškoti. Ir tai yra geras pavyzdys, apie kurį, nežinau, viešai nėra kalbam. Ir tai nėra, kad jie tik važiavo, pirko iš Kinijos. Jie susirinko Amerikoje visą tai, kai Amerika dar pati neieškojo. O kalbant apie kitus, ar ne, amerikiečiai siuntė viešą, privatų sektorių, ką tik nori į Aziją, pirkti viską už grynus ir perpirkti viską, ką tik tai gali rasti. Ir nepaisant to, pažiūrėkim, jiem to nepadėjo, nes Amerikoje kaip išsprogo visi dalykai, tai net ir atrodo, kad ir kiek tų apsaugos priemonių turėtum, tai negarantuoja jokios sėkmės.
turėjom Vokietijos pavyzdžius, kur matom, Vokietija yra didelis logistikos hubas, ar ne, kur daugelis transatlantinių iš Azijos ypač lėktuvų atskrenda ir tie kroviniai būdavo sulaikomi, nusavinami ir man čia, pavyzdžiui, yra gėda už mūsų valstybę, kad ji nesugebėjo pasakyti, kad, taip kaip ir kitos šalis ES nepasakė, kad, jeigu mes kalbam čia viešai, kaip ES kartu turi pirkti, esam vieningi, šalis turi nekonkuruoto pradėti, bet visi nutyli tuos dalykus, kai faktiškai kitos šalis nusavino didelius milijoninius krovinius tų šalių, kuriem reikėjo, nes visi buvo čia dabar kiekvienas už save. Ir tada, kai mes kalbam, ar Lietuva tai darė, ne, Lietuva laukia, kol ateis geriausi pasiūlymai, tuo metu dar pagal tuos viešuosius pirkimus vykusius, kažkas pateiks pasiūlymą ir galės pristatyti. Tai kas tada? Ties Lietuvos įmonės, kurios įprastai tam sektoriui veikia ir kažką galėjo pasiūlyti, jos pačios mato, kad pristatymo terminai 2-3 mėnesiai. O mes kalbam, kad šiandien nieko nėra, ar ne? Ir ką su tuo reikia daryti? Tai tas yra, mūsų matyti irgi viešo sektoriaus didelė silpnybė, kur iki šiol to, kodėl sakau, kad nepasimokė, nes ir dabar sėdi ir laukia, kas bus. Ir yra paskelbti vieši pirkimai, kurie buvo paskelbti dar balandžio mėnesį, kurie iki šiol nėra įvykdyti. Tai balandžio mėnesį, tai paskaičiuokim, gegužė, birželis, liepa, rugpjūtis, rugsėjais, 5 mėnesiai praėjo, sutartys nepasirašytos, kai jos bus pasirašytos, ten bus dar keli mėnesiai pristatyti. Tai yra tie terminai, kaip mes vis dar turim valstybėje ekstremalią situaciją. Matom, kad saulutė šviečia ir paukšteliai čiulba, karantino neturim, galim vaikščioti, bet tai yra ekstremali situacija. Ir šitoj vietoj mes vis tiek nesugebam per 5 mėnesius nusipirkti būtinų prekių. Tai ir parodo, kiek mes esam pasiruošę kitiem iššūkiam ir ko nesinorėtų matyti, tarkim, nes žinom su ta vakcina, kad sako, pirksim per ES, kartu ten gausim atskiras kvotas, pasirašę sutartis, duok Dieve, kad tai būtų. Mano, kad mes gausim, tai gausim, klausimas yra kada, nes aš keliu klausimą, kai bus vakcinos, kurių visas pasaulis nori dabar ir pirks bet kokiom sąlygom, ir kad tu turi tą kvotą, kur tu ten gausi savo 2 milijonus vakcinų, tarkim, dozių, bet tu ar jas gausi tą pačią savaitę, mėnesį ar pusmetį, kai ją gaus vokietis, amerikietis ar britas, ar tu ją gausi vėliau. Tai vėl pasakoma A, bet nepasakoma B. Ir kaip ir dabar visi, tai yra didelė rizika jau mūsų šį rudenį, kai ateis gripas, nes gripas ateis šalia COVID-o. Vienas kitą gali komplikuoti, dėl to ir virusas gali mutuoti, gali būti visų pirma, kad pasiskiepysi nuo gripo, sirgsi COVID-u, nežinai, kaip tie dalykai suveiks, nes mes jo neturėjom praeitoj bangoj prieš metus ir tada reikia rūpintis gripo vakcinom ir iš tų užperkamų kiekių, kai jie atvyks, matosi, kad jie iš esmės yra panašus kiekiai, kokie būdavo anksčiau. Ir mes visada atsimindavom ir ankstesniais metais, nesant jokiai epidemijai, kad tos vakcinos greitai pasibaigė ir negali, praktiškai turi pats ieškoti, jeigu nori paskiepyti ir privačiam sektoriui negali nieko susirasti. Tai tokioj truputį, nežinau, labai daug aš čia slogučio tą kalbėdamas įnešu, bet kalbant apie tokį pasiruošimą, kur reikia susimobilizuoti ir veikti, tai jau mes dabar nesam naujokai, tai nėra kovo mėnesis, bet netrodo, kad kažkas būtų daroma protingiau. Užmygom ant laurų galbūt. Taip, kol kažkas džiaugiasi pagal statistiką, atrodom labai gerai ir būtent ta statistika, kurią OCD teikia, iš esmės yra ten didžioji dalis susijusi su testavimu. Ir ne apsaugos priemonėm, ne visais griežtais ribojomis, bet būtent kaip anksti tu sugebėjai testuoti. Tai su testavimu, kai gavom tuos virš 300 000 testų, Lietuva buvo rami pusmetį laiko. Tai dabar, kai aš irgi kėliau klausimą, o ar tų testų yra perkama, kad jų ir toliau užtektų, ir sako, jo nesirūpinkit. Tai dabar paskutiniam žiniom, mūsų protingos galvos sako, jau užtenka iki rugsėjo vidurio. Ką mes šiandien turim? Tai su šitojais, kad nebūtų vėl tokia pati situacija, tai aišku dabar kainos nebėra jau tokios didelis visų priemonių. Tiek daug kartų nepermoksi, aišku, lietuviai talentingi suspekuliuoti gali ir toliau respiratorių iš 30 €, bet iš esmės dabar kainos yra kritusios. Ar mes už tas nukritusias kainas kaip valstybė kažką nusipirkom pigiau? Aš jums sakau, kad ne, nes tie pirkimai, kurie tada prasidėjo, nesibaigė dabar, o kai dabar pradės daryti, vėl klausimas, kai pasibaigs tos procedūros po pusės metų, kokios kainos bus tuomet. Tai dėja tas laikas prarastas. Ok, tai iš tikrųjų, manau, labai išsamei aptariam tą
turbūt svarbu ir tau, tu turbūt kovo mėnesį negalvoji, kiek tai bus svarbus tavo asmeniškai šitas epizodas, ką jisai reikš tavo gyvenime, bet Liepos 21, 2020, kaip tu prisimeni tą dieną? Kad norėjau pamiegoti ryte, o 8 valandą skambina kažkas į duris ir su žmona prabundam, su kur mes kažko laukiam, kas šiandien, sakau, tu miegam toliau, bar. Ir sakau, miegam, ignoruojam ir taip toliau. Sako, ne, aš negaliu, einu atsikelsiu, pasižiūri per akutę, ten tokia jos amžiaus mergina stovi, galvoja, gal kažko neranda, reikia leisti, atsidaro, ten yra STT agentai, tai maždaug ieškom čia Narbuto. Aš taršiai iš lovos tik atsikėlęs be halato, be nieko, sau bent halato duokit užsidėti. Sako, jūs esat sulaikomas ir nesupranti nei už ką, nei kaip sėskit čia, pradėsim kratas ir taip toliau. Tai tokiu net nesupranti, kas vyksta, kodėl vyksta, už ką vyksta. Bet buvo toks, kad, žinai, turi kažkokį įtarimą, pagalvoji bent jau, apie ką čia gali eiti kalba. Tam epizodė, nes tai iš tikrųjų netikėta. Jo, tai jo labiau, kai viskas, kad negalvoji, kad kažką čia dabar, prieš 5 metus prie ežero. Nebuvo tokių momentų ir tiesiog, kad aišku, kažką aš galvojau, kad tai bus su karantino epizodais, nes ten tiek dalyvaujant, bet aš tai nesupratau, kad aš ten būsiu kažkoks įtariamasis, kadangi nežinau to proceso, galvojau, gal čia kaip liudytoja apklausė, gal čia kažkokios informacijos reikia, gal kažkokių dokumentų jam iš kompiuterio reikia pasimti, šitokie dalykai buvo. Tai aišku, tokia nemaloni patirtis ir netikėta, bet iš esmės per tą, pavyzdžiui, ką aš galiu pasakyti, kad tai patys pareigūnai ar STT, ar paskui, kai buvau ir areštiniai ir naktį turėjau praleisti, tai pagal profesionalumą elgėsi puikiai. Nei vieno blogo žodžio negaliu pasakyti. Atrodo, jautiesi ar ne toks ne teroristas, ne žulikas, ne kažkoks, kuris ten mazgoti ir kaip nori su juo daryti, tikrai jautiesi kaip pilietis. Bet tuo pačiu visi procesiniai veiksmai, kurie daromi, tai atrodo, čia yra absurdas. Nes čia, kodėl aš tą miniu, nes jauties blogiau už teroristą. Nes, pavyzdžiui, kas turėjo omeny konkrečiai? Todėl, kad mano visos, aš esu sulaikomas be teismo jokio sprendimo. Atrodo kaip amerikietiškų filmų. Nori, tave ateina, išsiveda ar ne. Mano sąskaitos yra areštuojamos be teismo sprendimų. Tada mes žiūrim, kad yra ES reglamentai, kurie yra taikomi asmenim įtariamiam nusikaltimais terorizmu. Yra kiti reglamentai, kur buvo taikytos sankcijos ES, tarkim, sankcijos Baltarusijose. Tuose reglamentuose yra parašyta, kad net pradėjus baudžiamąjį procesą prie žmonės ikiteisminiam tyrimui negali areštuoti lėšų skirtų teisiniai gynybai, maistui, mokesčiams susimokėti, sveikatos apsaugai. Mano atveju areštavo viską. Aš neturiu nei už ką maisto nusipirkti. Iki šiol, taip. Nei už ką būstą susimokėti, nors teismas mane įpareigojo gyventi nuomojame bute. Konkrečiu adresu čia yra įpareigojimas, kur aš turiu būti. O už kaip tai susimokėti, tai yra kitas reikalas. Teisiniai procesai, kuriuos patys užkuria ir aš turiu gintis, lėšų tiem negali naudoti. Mokesčiai, kalbėkime, ne tik, kad ten ar negali telefoną ar interneto apsimokėti, bet yra ir pensijų pakopos sutartis, kurias esu sudaręs, vėlgi ten pervedimai nėra. Ir iš kiekvieno šito dalyko aš turėsiu atskirą procesą, kodėl aš ten nesumokėjau kažkokių tų mokesčių. Ir apie tai niekas negalvoja, nes jeigu galim, tai mes taip ir padarysim, kad kažkam būtų, nežinau, skaudžiau. Tai man jokie kaltinimai iki šiol nėra pareikšti, tai yra kažkokia ikiteisminio tyrimo pradžia, bet aš visas sankcijas patiriu jau dabar. Net kai teismas priima apkaltinamosios nuosprendžius baudžiamoji byloje, net kai yra kažkokie civiliniai ieškiniai, kur yra nukentėjusieji ir priteisiama žala, tai neišieško iš to net jau nuteisto žmogaus visos sumos. Yra ta, kuri yra paliekama ar ne, kažkaip pragyventi, susimokėti mokesčiam galimais. Tai man nieko nėra palikta. Todėl aš ir sakau, kad esu matyt blogesnis už teroristą, nes net ES reglamentai už daug sunkesnius nusikaltimus mano atveju nieko nereiškia ir niekam net matyt ten vykdantiem ikiteisminį tyrimą protų nereikia jiem pagalvoti, ką reiškia, kai žmogus paliekamas be pajamų. Tai visa laimė, taip, kad aš turiu žmoną ir tai mes iš esmės iš žmonos atlyginimo šiuo metu ir turim gyventi. Bet
man tai yra didelė trauma ir tą apimtimą aš gyvenime nesu skolinęsis pinigų iš nieko. Nei vaikystėje, nei kažkada, nes, man tai atrodavo, tu turi galvą ant pečių, gali kažkaip užsidirbti. Tai dabar nesvarbu, kad man tie pinigai įkris, aš jų negaliu naudoti. Tai mano motivacija dabar kažką daryti yra neaišku, kada aš galėsiu savo lėšomis pasinaudoti. Įvyko, ar ne, suėmimas tavo, atskirimas tam tikrą prasme nuo viso pasaulio. Nuo viso pasaulio, jo. Viešai tai darom, ar ne? Tai ne pirmas kartas, ar ne? Turbūt labai jautrų klausimą liečiam apskritai ne tik tau, nes tokių likimo brolių yra ne vienas. Viskas prasideda labai skambiai ir labai įspūdingai. Ką aš turiu omeny, kad taip kaip tu esi pozicionuojamas, kokios yra nuotraukos, kaip tu, ar ne, galų gale atrodai tose nuotraukose po nakties ar kiek ten areštiniai, ar ne, tu pateikiamas visuomeniai, skambia antraštė, vėlgi spauda mirga marga. Ir kas po to? Po to tyla, pats gyvensiu visais tais dalykais. Tai, iš to, kas po to, man tai irgi noriu sureaguoti, ar čia viskas yra okei. Tai matom vėl, kad čia nei pirmas atvejis, bet visi tie atvejai iliustratyvus, kur yra skambus sulaikymai prieš kameras, jie yra būtent STT bruožas. Tai nėra nei policijos tyrimai, tai nėra nei FNTT tyrimai, nei kažkokių ekonominės policijos tyrimai. Va, tai yra būtent STT bruožas ir kodėl to reikia daryti iš jų pusės galvos. Jo, čia prevencija, čia kasdien visuomenė. Bet, kalbant, aš esu realus žmogus su realia šeima, su jų realia patirtim. Ir va to parodymo realiai užtenka, kad tu visuomenė jau esi nuteistas. Nes ką žmogui parodo, va tave veda su antrankiais, tai visi galvoja, yra už ką ir jau vadinasi yra realus pagrindas tą asmenį, tai persekioti ir gėdinti, ar ne, prieš visus. Tai kai realybė, mano atveju, tie net neturi turėti jokių įrodymų, jiem užtenka turėti įtarimą, kažką mes čia patirsim. Ir visi tie epizodai yra tie, kuriuos aš ir kai kalbu apie procesinius dokumentus. Aš dabar visą tai, remdamasis mūsų galiojančiais įstatymais ir baudžiamo proceso kodeksu, įrodinėjau, kad jie negalėjo taip daryti. Nei jie galėjo ateiti su sulaikymais pradėti, nei jie galėjo mane konvojuoti su policijos mašinom į teismą, nes nebuvo jokio pagrindo nei sulaikymų ir jiem patiems buvo aišku, kad nebuvo ir neįmanoma kitaip galvoti. Tik tai tą procesą vertinti, vėlgi klausimas, kai viskas pasibaigia ties prokuroro ar aukštesnių prokurorų ir nėra jokios teisminės kontrolės, tai kiek tu tą gali įrodyti. Ir kalbant apie tą įspūdį, tai man labai sudėtinga buvo pasakoti tarptautiniai bendruomeniai, nes aš tikrai daug laiko praleidau ir tom kitom organizacijom tarptautiniam, kuriom aš vadovauju, nes aš esu valdybos ir daugiau organizacijų, negu aš čia minėjau, ir dėl įvairių tų partnerių, nes jų įsivaizdavimų, gyvenant, nežinau, Vokietijoje, Prancūzijoje ar Jungtinėje karalystėje, matant, kad žmogus vedamas tai prieš kameras policijos, tai atrodo, kad jau tave viskas čia nuteisė ir jau teismo nuosprendis yra, jie nesupranta, kad čia yra tyrimo pradžia, nes taip ten tiesiog nebūna. Ir čia yra ta takoskyra tarp vakarų demokratijų ir ką ten reiškia žmogaus laisvė ribojimui, nes tai yra pati griežčiausia ribojimo priemonė. Ateina ir mano laisvė, kas nori suvaržo. Tai sekantis dalykas yra ateina ir gyvybę nori, kada atima. Tai ir tą mes turim konstituciją, kuri sako, ten sulaikymai tik nusikaltimo vietoje ir ne kitaip, tu pas mus kada noriu, kaip noriu, be teismo, pažeidžiant įstatymus ir ne tik mūsų, bet ir Europos žmogaus teisių konvencija. Tai tokia praktika atrodo įprasta ir, kaip sako, to kas po to. O po to man tai yra neaišku, ar čia aš tai būsiu nei pakartas, nei paleistas kelis mėnesius, ar kelis metus, ar 15 metų. Man pareikšti tarimai sunkių nusikaltimų. Tai vadinasi, tas prekyba poveikiu, kai mane įvardina kyšio gavėjų, bet nėra, ir aš esu vienintelis įtariamasis, ir nėra jokio kyšio davėjo, ir bet kam teisininkui, kai kalbam apie kyšį, yra dvi pusės. Tai mano atveju užtenka sulaikyti, matant, kad kažkoks kyšis, kuris yra pagal visus sutartis ir taip, kaip vykdomi civiliniai santykiai pagal galiojančius įstatymus, ir taip, tai yra sunkus nusikaltimas, už kurį yra reali laisvės atėmimo bausmė nuo 2 iki 8 metų, nes mes žinom labai pračiai praktikoje teismai taiko lygtinį paleidimą
Ir čia būtent šitos skirsnio nusikaltimam pernai 19 metų vidury priimtas įstatymo pakeitimai, kad negali taikyti lygtinai. Tai vadinasi, jeigu būtų priimtas apkaltinamasis nuosprendis, nesvarbu, kad iki tol visi nusikaltimai prekybos poveikiu, aš peržiūrėjau 98 bylas, tai praktiškai ten baigiai išteisinamuoju, nežinau, kokie 4 bylos, buvo tik vienam laisvės atėmimo bausmė prokurorui paskirta, būtent pagal tą prekybos poveikį, nes visiems kitiems buvo lygtinai. Tai vat, mano atveju, vat, kai žiūri į tokią perspektyvą, neaišku, kas nori ir kaip nori gali sugriauti gyvenimą, kaip jį atstatyti, čia jau tavo problema, jau ne mūsų, kiek laiko tik tęsis, nežinau, kaip tu per tą išeisi, nežinau, nes pinigų, tavo reikalas, pinigų neturi. Man yra uždrausta lankyti SAM pavaldžiose ministerijos, sveikatos apsaugos pavaldžiose įstaigose, įskaitant ir gydymo įstaigas. Ir vadinasi, visa veikla, kurią aš dariau Lietuvoje, iš esmės man visi uždraudė bet ką daryti. Vat iš esmės, atrodo, apsisukant šonu ir numirk. Vat čia toks vienintelis dalykas, ką tu dar gali pats nuspręsti. Okay. O žiūrėk, dar įdomus toks dalykas yra, kad negali komentuoti teisminio tyrimo medžiagos. Kaip tu tą vertini pats? Aš nevertinsiu nekaip, bet tu pasakyk, kaip tu galvoji. Tai va, čia toks ir yra. Aš atrodo viešoje erdvėje vienintelis dalykas, ką turiu, galimybę kažką išsakyti savo poziciją, ar ne? Nes visos kitos mano priemonės atimtos, mano laisvė pribota, aš negaliu išvykti šalies, negaliu naudoti savo turtu. Turiu dalyvauti tam procese ir stengtis jiem teikti visą informaciją, kad jiem būtų kuo aiškiau. Tai ne tai, kad tos procesinius dokumentus rašau, kad jiem būtų sunkiau dirbti. Aš jiems tiesiog visą aiškinu faktinę situaciją. Ir kitas dalykas, kai aš dabar net negaliu to komentuoti, tų absurdų, kurie vyksta, nes jų įvyko ir po draudimo, po to laiko, kai aš buvau įspėtas apie baudžiamą atsakomybę dėl ikiteisminio tyrimo duomenų atskleidimo, tai toks yra absurdas, nes tu viduj kauki, aš net savo žmonai negaliu pasakyti. Tai ir teisės mokslininkai, ir teisės fakulteto dėstytojai, baudžiamąją teisę dėstantis irgi sako, tai jeigu toks yra absoliutus draudimas, tai išeitų, kad aš net savo advokatui negaliu pasakyti. Ir čia mes kalbame apie absurdišką situaciją, kad aš esu vienintelis įtariamasis, aukščiausio teismo praktikoje yra aiškiai suformuotas precedentas, kad tas draudimas yra taikomas tam, kad negalėtų kiti suformuoti neigiamos nuomonės apie įtariamą ikiteisminio tyrimo metu, kad man nepakenktų. Tai man pačiam uždraudė komentuoti, o patys kaip nori ima ir komentuoja. Ir pavyzdžiui, kai aš viešai sakau, kad žiūrėkit, iki tol, kol man buvo pareikštas draudimas, matydamas ikiteisminio tyrimo medžiagą, aš cituoju tai, kas jau buvo pasakyta, visi liudytojai, kurie ten buvo, pasakė, kad jie matė, kad aš dalyvau kaip tarpininkas, jie viską žinojo, kurie čia bando, neaišku, iš viskam tą dalyką įrodinėti. Ir paskui generalinė prokuratūra, rengdama ten spaudos konferenciją, sako, visi apklausti liudytojai apie Šarūno Narbuto finansinį atlygį nežinojo. Tai man čia iš pusės žiūrint, kad tai yra skirtingi dalykai. Aš kalbu apie termininkavimą, ten apie tai, apie finansinį atlygį. Visuomenė supranta, kad visi generalinė prokuratūra paneigė, kad visi žinojo, kad čia veikia kaip tarpininkas. Ir tada aš nieko negaliu pasakyti. Ir negaliu atsakyti, čia gerai, čia blogai, ar čia iškreipta informacija, nes tai kuris meluoja, Narbutas ar prokuratūra. Nesvarbu, kad informacija yra pateikiama, kitaip, apie atlygintinumo aspektą ir apie tą patį tavo aktyvų veikimą viso sandorio metu. Ir tokie dalykai, jie iš tikro atrodo blogai man gynybos prasme ne tiek Lietuvoje, kiek tarptautinėje erdvėje, nes kaip man jiem dabar aiškinti, kas įvyko. Aš nespėjau tiek paaiškinti, nes aš viską Lietuvoje aiškinau. Tai ir jie suvedė per Google, čia Šarūnas Narbutas ir ten kažkoks ten tyrimas, investigation, jie mato anglų kalbą tik tai STT pranešimus spaudai ir visus portalus, kurie tą perspausdino, ir nemato anglų kalbą nei vieno mano duoto interviu ir komentaro, nes to tiesiog nieks į anglų kalbą nevertė. Tai tai, kad STT ne tik pasivargino ten pranešimą spaudai pareikšti tą dieną, bet kitą dieną išvertė jį į anglų kalbą ir tą išverstą pasiėmė labai plačiai, nes jeigu mano sulaikymas buvo antradienį, tai trečiadienį aš dar buvau sulaikytas. Ir trečiadienį apie mane jau rašė Politico, Briuselio didžiausias, matyt, toks nuomonės formuotojas, kaip vietinis BBC, būtent apie mano sulaikymo epizodą. Ir jau tada trečiadienį, kaip ir minėjau, man atėjo ten emailai, aš turėjau daug telekonferencijų, tą savaitę suplanuotų, kad atšaukiam ir stabdom su jumis bet kokį bendradarbiavimą dėl jums pareikštų įtarimų. Tai
kuo tai yra susiję, visi šitie dalykai išversti ir kažką toliau daryti. Na ir paskui yra kitų nemalonių epizodų, kai jau pačiam tyrimė aš gaunu paklausimus. Čia mes kalbam, kad viskas yra realiai 2 dienų reikalas kovo pabaigoje. Ten kovo 21, kovo 23 diena. Ir gaunu paklausimus, o pasigrįskit savo pajamas, ką jūs, iš kur gavot lėšų ten prieš metus laiko, prieš 2 metus, atsiųskit sąskaitas, faktūras, sutartis, paaiškinkit aplinkybės, kuo tai yra susijęs su šituo epizodu. Niekuo. Tai ir tokiu būdu, kai dabar kiekvieną žodį galvodamas aš turiu sverti ir aš nepasakau, kas yra ikiteisminio tyrimo medžiaga, nes jeigu pasakau, tai žiūrėkit, vėl gali ateiti, mane sulaikyti, vėl išsivest, jau ką areštuoti, nebėra ką areštuoti, bet ir ta baimė, ar to nebus, nes tai tikrai nėra ta patirtis, kurios bet kam galėčiau linkėti, mane lydės vis iki pat to tyrimo pabaigos. Ar nebus taip vėl, kad ateis ir išsives. Ir nesvarbu, kad ten gal nėra pagrindo ir viską pasakau, bet užtenka juk įtarimo, užtenka tik sudėti, ten buvo kažkoks argumentas, kuris yra ikiteisminio tyrimo medžiagai, tai mes dabar pasiaiškinsim. Tai čia ir yra, ar tas visas valstybės prievartos mechanizmas yra naudojamas teisėtai, proporcingai ir iš esmės taip, kad atrodytų, kad mes čia teisingumą vykdom, o ne tiesiog susidorot su kažkuo reikia. Tai tiesiog tu permastydamas pats savo mastai, kad kažkas perbėgai kažkam kelią, kažką užgavai. Aš mąstau taip, kad kam aš neperbėgau kelio, nes iš esmės yra, mano ta veikla nebuvo visus girti ir visus džiuginti. Aš čia būdavau toks kaip nerakštis vienoje vietoje, kur vis kažką pakritikuoja, kažką pasako, tai ir nepaisant to vis tiek net ir to karantino metu, tai dabar ką, nes ar galvoju, aš turiu 7 scenarijus, ar ne, 7 scenarijus, kuriuos galvoju, tai iš kurios čia pusės ir kas kaip galėjo būti. Tai tyrimo pabaigoje matyti, aš iš jų sumažės ir galėsiu aiškiau šnekėti. Bet iš tos pusės žiūrint, tai kur čia yra, dėl ko aš turiu prie save baudžiamąjį procesą. Pirmas dalykas, kur man jaučiasi neteisybė, tai kad aš savo gyvenimą dabar tuos metus paskyriau ne karjerai privačiam sektoriui ar ten buvimą viešam sektoriui, bet nevyriausybiniam organizacijom, tai man ne iš esmės dėl to ir pareikšti įtarimai, nesako, žiūrėkit, ten puola prezidentas, nors ten nėra jokių su tuo sąsajų, bet geriau, kad nuskambėtų, pasinaudodamas ten savo visuomeninę padėtim, tai to nebūtų tyrimo, ne tai, kad aš veikiau kaip visuomenininkas, aš dabar dėl to turiu kryžių ant savęs. Ir toj vietoj, kai žiūrėt, kiek valstybė darė kitų pirkimų ir kiek tada, kas čia kalba prekyba poveikiu, tai kiekvieną sutartį, kur valstybė ar viešas sektorius sudarė, gali būti ir gydymo įstaigos, ten yra ta pati sudėtis, kurią man bando parašyti kaltinamąjį aktą ir perduoti teismui. Bet kitų atveju to nėra, nes ten kas nėra visuomenininkai. Vienas dalykas. Antras dalykas, kad karantino metu negulėjau ir prieš televizorių ir nežiūrėjau jo kaip čia blogai, bet galvojau, reikia daryti kažką, kad nebūtų taip blogai ir kad turėčiau savo vaikam, jeigu jų turėsiu, kad papasakot, ką aš veikiau tą dieną, ne, kaip kalbėjom, ką rugsėjo 11 veikiam, tai kad ką veikiam per karantiną ir ką galėjai daryti, kad nebūtų gėda ir prieš save. Ir dėl to aš turiu tyrimą, dėl to, kad aš proaktyviai pradėjau. Ir trečias dalykas, kad tai atrodo, kad, kalbant konkrečiai apie testų pirkimą, jau nekalbant apie tuos kitus, kur dalyvavau, tai tie pirkimai, man atrodo, tuo metu išsaugojo, nežinau, tiek reputaciją ministro, tiek premjero ir komandos, kai buvo, atsimenam, kovo mėnesį, kaip niekas nesusitvarko, nieko nepasiruošta ir čia gal kažkam atsistatydinti ir taip toliau. Ir išsaugo, ar ne, jų iš esmės politinės karjeras, o žiūrint ir į valstybę, kas leidžia padidintos testavimo apimtis daug daugiau kartų, negu jie patys įsivaizdavo, kad yra įmanoma, nes galvoju, pirk po 1000 testų ir čia yra daug, nes tik tiek tie sugeba gauti iš vietinių, tarkim, tiekėjų. Tai, visą tai žiūrint, tai atrodo, man tai yra iššūkis praeisi, bet ar tai teisinga, tikrai atrodo. Toks dalykas yra neteisinga ir dėl to man svyra rankos, nes atrodo, jeigu gyvenime prieš save priiminėjai teisingus sprendimus to vietoj, kad nebūtų gėda ir kad jaustumės, kad padaryti teisingą dalyką, o dėl to turi tokias patirtis, tai čia yra iš esmės toks kaip mindfuck. Jo,
atsuktų nugarų, sakykime, ar ne, po to situacijos. Aš nekalbu apie tarptautinę, tokį formalų santykį, kuris dėl paprasto compliance ar neįvyksta, bet tas toksai, ar jauti pokytį santykyje su tais, kuriais kalbėdavai. Kiekvieną dieną, kasdieniais klausimais, kurie pradeda ribotis. Nebekelti ragelio. Labai daug žmonių negaliu kalbėti, nes vėlgi man uždrausta ten bendrauti, įsivaizduoju, aš nuo sveikatos sektoriaus esu atkirstas ir tai ir buvo didžioji dalis ar ne mano kontaktų ir žmonių. Tai nei aš žinau, ką jie galvoja, nei aš galiu jų kažko paklausti ir susisiekti. Čia yra vienas momentas. Antras, kai kalbam apie tas tarptautinės organizacijas, kad formaliai ir compliance, tai jie patys jautėsi labai nepatogiai tai darydami ir patys, kad organizuodavom net telekonferencinius skambučius, išsiaiškint tą situaciją ir sakom, mes gerbiam nekaltumo prezumpciją, bet mes turim integrity, čia yra didelė vertybė ir čia mūsų ten globalus compliance officeris arba head of legal globalus priėmė tokį sprendimą, mes suprantam, užjaučiam ir taip toliau, žmogiška prasme atrodo, tai nėra tiesiog, ar ne, kad atrodo duris užartas, visi bando paaiškinti, kaip čia tau yra nefaina. Iš trečios pusės aš tikrai jaučiu didelį palaikymą, tas ir suteikia jėgų ir komentuoti. Ir dabar situacija tokia uždrausta komentuoti, bet ateinu pas jūs į laidą ir tai, ką galiu pasakot, kaip aš jaučiuosi, aš kalbu, nes aš nesijaučiu, kad esu kažką padaręs, dėl ko turiu apsikasti po lapais ir laukti, kol čia viskas praeis. Tai tas palaikymas tikrai suteikia jėgų ir iš esmės prieš savaitę mano ir gimtadienis buvo, rugsėjo 4, tai aš turbūt sulaukiau tiek sveikinimų, kiek niekada nesu sulaukęs ir ypač ir iš tokių žmonių, iš kurių niekad nesitikėjau sulaukti, kuriuos gerbiu ir vertinu. Tai aišku, kad viskas pasikeitė ir aišku, kad yra matyti daugiau ir tų heiterių, ar ne? Ir tai yra palaikančio, yra gal žiūrint, kiek visuomenė mane gal vertino palankiai prieš ir kiek vertina po, tai aišku, kad yra neigiamas, daugiau dominuoja. Bet ir tai yra iš esmės, kas tą nuomonę formuoja. Ar tie žiniasklaidai tokie vienašališki pareiškimai ir tada, nes jeigu kažkas nori vykdyti teisingumą, tai pradedi ikiteisminį tyrimą, tai kažkaip kituo atveju, kitose bylose nebūtinai reikia ateiti ir sulaikymu pradėti. Gali įteikti šaukimą atvykti į apklausą, ką mano atveju padarė po savaitės. Kad pirmas sulaikymo po savaitės jau tu gali, jau toks pavojingas tada buvai, bet dabar tai tu jau gali ateiti. Ir tirti ir žiūrėti, ar kažką gali ištirti. Tai jeigu ten kažkur matai, kad yra pagrindas perduoti teismui, teismas nagrinėja, priima nuosprendį, tada ir kaltink su visom savo visuomenės informavimo priemonių pajėgumais ir visuomenės pasmerkimo. O kai tai pradedi pradžioje, tai tas ir atrodo, ne taip, kaip turėtų būti ir ne taip, kaip aš suprantu, kad mūsų konstitucija piliečius turėtų saugoti. Ne taip, kaip konspekte rašėjai, turbūt taip nebuvo parašyta. Čia problema, kad konspekte, matai, ne taip sudėliojau, kad taip gal į pasaulį žiūrėtų, gal viskas per rožinius sakinius. Jo, reikės patikslinti, kad jaunoji karta matytų, koks iš tikrųjų yra gyvenimas ir realiai turbūt patiri, jeigu taip imant ne asmeninį gyvenimą, bet didžiulę karjeros krizę, nes užsidaro duris ir tu nežinai, ar jos atsidarys. Ir iš kitos pusės, jau nekalbant apie tą asmeninio gyvenimo dalį, kurią tu pats palėtei, kuri irgi iš tikrųjų neatrodo skani ir iš to pokalbio turbūt susidaro įspūdis, kad ne vienas nėra apsaugotas nuo tokio dalyko. Ir tai turbūt jau galbūt eidamas link pabaigos, rezumuodamas, išklausydamas tą, ką tu pasakė, aš galvoju, kad ir galbūt palinkėsiu, kad tu taptum pavyzdžiu, kaip vis tik tai tas recoveris būna sėkmingas, ar ne, kaip žmonės nepalūžta ir psichologiškai, ir morališkai, ir ta veikla yra tęsiama, nesulaužoma. Labai norėtųsi galbūt, kad ir ta praktika, ar ne, mes nežinom, ar praktika pasikeis ar nepasikeis, bet jeigu, sakykime, visuomenė netenka aktyvių žmonių, kurie daro kažką svarbaus, net jeigu ir kaltinimai paskui nepasiteisina, ar ne, bet jiems durys yra uždarytos. Tai aš palinkėsiu tapti pavyzdžių, stiprybės visokiojopos, kokios tai gali tau prireikti. Noriu padėkoti, kad atvykai, kad radai laiko ir kad drąsiai dalinaisi savo istoriją. Tikiuosi, kad klausytojams praskleidėm kažkiek tai tą šydą, kuris vieniems konspekte guli vienokią informaciją, kiti mato kitokią informaciją visuomenės informavimo priemonėse. Bet gyvenimas yra toks, nėra nei juoda, nei balta, yra labai labai spalvota.
Ačiū tau dar kartą. Ačiū, kad pakvietei. Visus mūsų klausytojus ir kurie klausys podcastą, jiems iš anksto dėkui. Galit pasekti mus YouTube, Instagrame ir LinkedIn'e ir visose kitose platformose. Ačiū dar kartą ir iki kitų susigirdėjimų. Gerų jums projektų ir gerų laidų. Prevents Podcast.